Taigi, sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio, tiesioginė bei perkeltinė prasme išlaidelės tiem, kurie turi galvą. Ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį, tai yra galvoja. Taigi tenka susitikti vėl šiandien, susitikti visiškai neplanuotai ir to priežastis daugiau nei svari. Jau nuo ryto viena po kitos iš Rusijos atkeliauja naujienos apie ukrainiečių atakas tolimame Rusijos užnugaryje. Kas yra pirmiausiai tas tolimas užnugaris? Ogi geografija labai plati, nuo Adygėjos iki, kaip manoma, Sankt Peterburgo. Tiesa, dėl pastarojo šiai sekundei, šiai minutei oficialios informacijos kaip ir nėra. Tačiau pranešama apie visiškai netikėtas priešlėktuvinės sistemos gynybos tos pratybas, ir buvo net uždaryta skrydžiams oro erdvė, uždaryta net ir tranzitiniam skrydžiam. Taigi, su didelė tikimybė galime teikti, kad kažkas skrėjo ir ten. Jo lab, kad internete jau yra vaizdo įrašų su skraidikle skrendančia, kur nurodoma, kad tai yra kažkur Leningrado srityje ir tai yra ukrainiečių skraidiklė, ukrainiečių dronas. Kas labai įdomu, apie atakas pranešė jau pačios Rusijos medijos. Ir, pavyzdžiui, skraidiklė nukritusi prie Kolomnos, yra, Kolomno toksai yra miestas, yra parodyta ir net nurodomas jos modelis, tai yra UJ-22 Airborne. Tai yra Ukrainos konstruotas, Ukrainos gamybos aparatas. Jei taip, tuomet tai galiu pasakyti, tai skraidiklė, kaip teigiama, galinti nuskristi iki 800 km, tai 800 km atstumų skrendanti ir nešti su savimi iki 20 kg sprogmenų. Taigi, kas beje dėl Kolomnos, kas nežino, Kolomna tai yra miestas, laikomas tokiam tolimąją Pamaskvę. Vat. Vis tik ten iki to vadinamo MKADO, tai yra žiedinio kelio aplink Maskvą, yra 80 km. O tai dabartiniais laikais nėra net atstumas iki Maskvos laikytinas, kaip tai buvo tarybiniais laikais, nes seniausiai jau Maskva peržengė už to MKADO ir daug yra svarbių objektų už jo ribų. Šiaip blogas ženklas Kremliui yra tai, kad pasiekiami ir labai jautrus dabar objektai. Man asmeniškai tokia pirma mintis buvo išmatuoti atstumą iki tokio miesto, pavyzdžiui, Obninskas, kuris, kaip žinote, yra žymus kaip branduolinių tyrimų centras. Kiek taikių, tiek ir karinių. Ir išsimatavau, kaip matot, tai iki tik tai 400 km. Be abejo, 200 kg sprogmenų nieko blogo tiem objektam nepadarys. Jie buvo projektuojami tam, kad atlaikyt daug rimtesnius sprogmenis ir daug rimtesnį karą. Tačiau pats atakos faktas būtų jau savaime didelis įvykis. Jeigu tai būtų Obninskas, ar koks nors dar panašus miestas, objektas. Jei kalbant apie jau pasiektus garantuotai taikinius, tai kol kas patvirtintas, tikrai patvirtintas pataikymas į naftos bazę Tuapse mieste. Tai yra Krasnodaro sritis. Vat irgi, atstumas irgi matot nemenkas. Tačiau, iš tikrųjų, tiesa, vienas niuansas egzistuoja. Žinau, kad yra skeptikų, būt skeptikų tai yra labai sveika, būt skeptikų tai yra tikrai sveikintinas žmogui bruožas, taigi egzistuoja niuansas, į kurį vis tik atkreipsiu dėmesį. Šiai minutei Ukrainos šaltiniai atakų fakto nepatvirtina. O štai rusų kaip tik apie tai ir tik rašo. Ir kalbu beje apie oficiozus, bet net ir sakykime dar vienas įdomus niuansas, be to, keliose centrinės Rusijos miestuose jau tiesa buvo iš anksto. Buvo paskelbta apie civilinės saugos pratybas. Vat. Nu, čia aš turiu pasakyti tiesiog skeptikam, kad aš irgi apie tai vat, esu skaitęs, matęs ir girdėjęs. Tarp kitko, minėtame Obninske irgi rytoj, tai yra kovo pirmą dieną, bus pratybos, bus įjungiamos sirenos. Taigi, jeigu mes jau vadovausimės, o aš siūlau vis laik vadovautis šventų
faktų tokių vertinimo principų, kur tikrai yra tai, kas yra patvirtinta jau abiejų pusių, tai laikykime, kad pats būtent ukrainiečių surengtos operacijos faktas nėra jau laikomas visiškai patvirtintų. Nu, tai aš jau čia sakau, dar kartą reveransas skeptikam, kuriuos aš labai visą laiką gerbiu. Nors, vėlgi, kita vertus, informacija apie atpildo skraidyklių spiečiaus kūrimą ukrainiečiai jau išplatino, dar, man atrodo, vasaros dar pradžioje. Ir jeigu jau toks spiečius atsirado, tai naip tol nėra kažkokia tai didelė sensacija. Na ir aišku, tokiais atvejais visuomet įdomu pažiūrėti, ką rašo aršiausi Z kanalai. Štai jums prognozė nuo kanalo Zapiski veteraną. Vat, ir labai klausi įdomi, ar bus smūgiuota Maskvai. Taip, aš manau, kad bus smūgiuota. Nu, prašyta chachlai. Nu, tai praskakykim, ukrainiečiai vis dėlto jau turi savo arsenale daugiau nei 2000 surinktų dronų, ir kurie gali skrist per 1000 kilometrų. Nu, jie dar turi tokį savo projektą per sei, tai čia yra rusiškas bandymas sukurti skraidyklių spiečių kovinių. Va, tai ir jie, aišku, skundžiasi, kad jie negali dalių pakeisti, tai yra naudot vietinės gamybos ir tenka pirkt Kinijoje. Ir praneš tokia labai įdomi informacija, kad susidūrė, matyt, ieškodami dalių, susidūrė Kinijoje su Lenkijos pilietybę turinčiu ukrainiečiu, kuris pirko 6000 antenų, kurios naudojamos būtent kovinių skraidyklių gamyboje. Taigi 6000, ir jie daro išvadą, kad tai greičiausiai irgi bus 6000 tos skraidyklės kamikadzės. Taigi nuotaikos atitinkamos ir pati informacija apie antenas beje savaime įdomi. Na ir rezumuojant, galima teikti, kad be abejo karinės pergalės prasme, jeigu kalbėsim apie išimtinai kovos lauko operaciją su dronais, tokį didelės, sakykime, įtakos neturi, tačiau demoralizavimu jį yra iš tikrųjų pakankamai tinkama. Ir dabar bus įdomu būtent stebėti, kaip kalbės, kokiu tonu, apie ką kalbės patys radikaliausiai Putino ir karo šalininkai, būtent šitie kanalai. Nes skausmingiausia reakcija, kol kas, kiek aš žiūrėjau, yra būtent iš ten. Be abejo, mes artimiausių metų greičiausiai pamatysim dar daugiau įvykių, bet išsamei mes pakalbėkime jau tikrai dabar penktadienį, nes atsirado būtent dar ir informacijos, labai įdomios informacijos apie užvakar sugadintą, o galbūt net ir sunaikintą rusų žvalgybinį lėktuvą. Taigi, rytoj susitiksime platesnėme formate, platesnių formatų su Tomu Čyvu, būsim dviese. O penktadienį vėlgi kalbėsim, kaip visuomet, gyvai apie daugiausiai vėlgi įvykius iš Ukrainos. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, jeigu patiko, like, jeigu neužsiprenumeravot, užsiprenumeruokit ir iki kito karto. Iki.